O kur atvažiavom smiltę? Delfinai! Uhu! Kai paliko, kai tu. Toliau. O, purkė, o, koks faina. Jo, jo, atsargiai, va gali purkti. O gal dar nori pažiūrėm delfino uodegą ir tada pažaisim su kamaliuku? Jo, jo, visk, visk. Delfino uodegą. Ups. Reaguoja, reaguoja. Nu, eikit, eikit. Nu, tokia vat. Uuu, kažkų uodegyti. Šilčiausia, o dega šilčiausia? Na, jis mažylis yra, kai sakom, neturi rankyčių, bet turi dantukus. O, niekam pilvuko, žiūrėk, jeigu net nepastebėjau, pilvuko čia. Matom, kad ir Glorijos odega irgi yra didesnė, matai. Nu, tačiau ramėlį jau. Tai jau taip jo, ant ribos. O tai dabar su bitliukus. Su kamaliuku, gerai pažaisim. Va, žuvytę duoda, kad už darbelį. Kokie galvoja, kiek delfinas suvalgo per vieną žuvytęs? Nu, labai sveikėsi. Nu, šitų iki 10 kilogramų. Ai, kilogramą, kilogramą, ne vienetą. Pradžiai supažinti. Ko paliesim. O kur... O čia mergaitė? Čia mergaitė, o čia vat yra Šarūnas. Čia galima, galima paliesti taip? Taip, taip, žinoma. Nu, atsargiai. Liečiam, kai aš jos prilaikau, kad ai, nu, tada, tai tikrai nėra kaip fiti, tiesiog turi dantukas, tai gali netyčia. Nes čia jauniklis yra, jis žaisdamas gali. Nebijok, Glorija tai labai gera. O, žodytė. Parodom dėmesį delfiniukam, šitai rankytės. Nepatrauk rankytės. Opa, pakavo. Parodik Šarūną ir Šarūną. Opa, geras. Ir Glorija atnešė kamaliuką. O. Glorija. Ir Glorija. Opa, kaip gražu. Gali mesti toli? Gali mesti toli, atnešė kamaliuką. Nu, mes miltelė, mes. Mes, mes. Va, pagavo, pagavo. Ir mes stipriai, stipriai, stipriai. Opa, paėmė tavo. Su gimimo dieną padainuos. Dabar
Arčiau smiltelė, arčiau. Čia ir smiltė gali taip padainuot delfinam savo cipimu. Žiūrėk. Opa! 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 Kas čia bus dabar? O, ploja. O, kaip fainai. Tai kaip moka plot ant vandens. Gavo, čia ant vandens koks piešinys, o čia toks rimtas piešinys jau. Einam, pažiūrėsim, kaip piešia. O, pažiūrim, kaip piešia. O, kaip gražiai piešiam. Ajajai. O, kitokiam spalvom. Kaip piešim, koks menas ten. Čia kaip Lietuvos vėliava. Opa. Wow. Opa. Gali iškvėpti irgi. Burbuliukų. O, kaip fainai. Dar burbuliukų.